Mes dar neaptarėm Rusijos kaltinimų Ukrainai, kad Ukraina kūrė uh, biologinį ginklą, kurį į Rusiją turėjo nešti migruojantis paukščiai. Tai, kad Rusijoje dabar yra daugiau problemų nesumigruojančiais, esu naminiais paukščiais. Kodėl? Kremlis jau kuris laikas bando vartytis iš gaidžio, bet gaidys jų nepaleidžia. Vadina, natūralaus apšvietimo studijoje darbą pradeda Zukų žinios ir ar Zukų žinovas Romas Sadauskas. Zukijoje verkiant reikia dviejų dalykų - lietaus ir priešraketinės gynybos sistemos. Neslaukuose labai sausai, o į Baltarusiją atvežiai skaneriai. Romai, jau orus ginu paprastai laidos pabaigoje, ne pradžioje, nu ne pirmą kartą. Na nu, taip, bet skaneriai raketos nėra apie orus. Na, nu, tam tikrą prasme, jau krituliai, žinoma. Bet kaip be būtų, nu pirmą pristatom svečiu. Svečiai, aprašom, visų studiją. O, ponsiu. Ko, ponsiu, vyruko. Ko, ponsiu. Jau kaip per lėto, ar jums pavyko? Gerai, alka, alka. Ant duhokatą. Eksženą. Šiandien kalbėsime su gamtos detektyvu ponu Erkiuliu. Šios dienos tema yra apie neva Ukrainoje kūriamą biologinį... Ginklą, kurį išnešės paukščiai. Ar tai gali būti tiesa? Nu, no, nu, no, nu, no. tai yra visiška nesąmonė. Apsurdas. O be to, tai būtų visiškai nereikalingas ginklas. Nes rusiai ir be paukščiai yra labai sėkmingai mirštanti tauta. Mgausiai mirština nuo žmogaus imunodeficito viruso, nuo COVID ir nuo hepatito. E, nu, B ar C? BBC. Nu arba BBC. A. Bet to šiuo metu nuo paukščių galima apsikrėsti tik sombriu. Bet ir tai tik nuo aplendžių ir tik ukmergiai. O rusams tas visai negrasė, nes jie jau seniai yra užsombinti ir visai ne per paukščius, o per televizorių. Jei nei biologinio, nei ornitologinio ginklo Ukraina nepanaudos, tai tada galima baigti temą ir pereiti prie orų prognozės. O ne, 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 ne. Ar nieko. Ornitologinis ginklas yra jau dabar naudojimas. Paukščiai yra labai stipriai dabar prisidedantis prie Ukrainos gynybos. Ornitologinis ginklas? Ui, tai nėra labai naujas dalykas. Prisiminkim istoriją, kaip Šasys iškelpėjo Romą. Nu, ne jūs Romą, bet A... tą Romą kuritelio į miestą. Nu taip, Šasys tai aišku, bet, bet kaip paukščiai gelbėjo Ukrainą? Priklausomai nuo rušės. Štai, keniai perdada informaciją Morzės kvadų apie rusių paėgos įsidėstymą. Krekždutės pulkiais gali apstoti iš felkybinį rusių droną ir kaip kokį vanagą nuvykti lauk. Zylės siūlėse. Lešinius, kurios rusai prisipešė į Ukrainos parduotuvėse. Tokiu būdu rusai priversti padauti, jų kovinė moralė labai krenta. O kaip ukrainiečiai to išmokė paukščius? Mm, nemokė. Paukščiai tiesiog kina savo namus. Štai neseniai labai pasižymėjo šių vėdrus, kurios nurodė ukrainiečiams labai tiksles rusų karo laivo kortinetes. O kaip jos tą padarė? Ah, jos visų burių skrydė aplink rusų karo laivą ir garsiai šūkavo. Jo, o kokie dar paukščiai įsijungia į Ukrainos gynybą? Nebeai daug paukščių užsima psichologinių karų. Pavyzdžiui, gegutė atskrenda prie rusų būro ir sukukoja. Kiu? Tik ku? Nekuku? Nekuku. Tik ku. Matote, kai iškirsti gegutę, ji išpranešauja, kiek dar gyvensi. O jeigu gegutė kukuoja ilgai ir iškai ilgai gyvensi. O jeigu gegutė atskrenda ir pasako, ką? Tada rusų kareivius ištinka panika, nes jie supranta, kad jie toj numirs. Ir jie tada užuot eina į mūšį, geriau suvažinėje savo vadą betėriu. Šaunuolės gegutės. <laughs> Kaip ir renkliai. Nu, Įsivysiu, tupė miškelėje rūsų kereiviai, o virš jų pradeda sukti ratus krenkliai. Maždaug, oi tai toj bus levinienos, oi tai toj visi mėspė valgysim. Nu ir rūseliai nubėga pasidžiuoti į nelaisvę. Ypatingai prie psichologinės kovos prisideda lėkštingeliai. O ką jos daro? Tiesiog dainuoja. Nu arba kaip jūs sakot, kėda. O rūsams tik kelia labai didelį baimę, nes jie galvoja, kad tai yra ne, ne šiaip lekštingelė, o lekštingelė kelvežudys. Rusiškai sauant, souleviai respoinik. Nu, iš rūsų pasakojimų personažas toksiai. O rūsai pasakojimis labai tiki. Nu, jie iš televizijos tai šmako. O kaip dar aukštykovoja? Gan trai, pavyzdžiui, tiesiog praskrenda viršrūsių konvojus. Nu ir iš karto iš tolį gali nesuprasti, ar tai yra Kandras ar Bairaktaras. Tai konvojus sustoja ir visi išsileksto kas kur. O varnos, pavyzdžiui, susikrauna lizdus tankų vamžuose. Nu, užkemšę kaip kaminus. Tankas nori šauti ir pats nusisiauda. Nerealu. Bet. Ypatingai norėčiau pažymėti tą paukštelį, kuris pačiu lba snaiperiams, kur slepiasi rusų generoliai. Taip, ukrainiečiai jau kokius šešis generolius pakuldė. Bet tiesiogiai paukščiai rusų nepuola, kaip gyčko ko filme. <laughs> kol kas ne? Bet palaukim, kol sugrįž varniniai. Jie skraido tokiais dideliais brys, kad gali bet kokį naikintuvą nuleisti ant žemės. Uždarys dangų geriau negu NATO. O, o į Rusiją paukščiį e, neskrenda su specialiamis užduotimis. Tik kalbės. Kalbės? Kalbės Maskvoje repetuoja Kalbių ežerą. O rusų kariams aš patarčiau, kuo kryčiau gimti iš Ukrainos. Kodėl? Tuoj Ukrainui nubūs erkės. Vakar jūs ims gimti sebe namus, Tai net putinės pungeriai supras, kad tikras encefalitas yra daug baisiau už išgalvotą biologinį ginklą. Ačiū gamtos detektyvui Erkiuliui už pasakojimą apie tai, kaip Ukrainos parnuoti gėsmininkai yra veiksmingesni negu sparnuotosios raketos. Tiesą sakykite, o, o, o čia paukščiai, mūsų paukščiai gintų Lietuvą nu, nuo karinės agresijos? Be jokios abejonės. Ir reikia nepamiršti, kad Lietuvoje vėl gyvena meldinė nendriniukė. Va prieš ją joks agresorius negalės atsilaikyti. Brangiai kainavo šitas nendriniukės projektas, bet jau per pirmą karo savaitę atsipirktų. Klausykite dabar, nu, ne į kamerą pasakykite, o pažiūrėkite, vištos, ko nors galėtų prisidėti prie tos karinės. Pagalbos. Žinoma galėt, višta visų pirma yra gyvūnas, taip sakant, uh, gudrus, gudrus. gudrus, labai gudrus ir gudryvis, ką gali išgirsti, išgirsti. Iš, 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 iš. Na žiūrėk, jūs paminat, kaip aš vakar jums brendžią bonkelą padavinau. Na nu, kaip galima pamiršti, kur čia neprisiminti. Toksai gerumo pliūpsnis iš paties buvo, tas, sakyčiau, net labai taip maloniai mane nustebinat. Ar dar neišpliumpinat? Na, nu, šiaip saugau kokiai rimtesniai progai. Malonu. Tai tada paprašysiu dovaną gražinti. Palaukit, vakar davanojo, aš šiandien jau atsiemat. Tai kas čia pas jumis tokie perkardinalūs nuomonės pokyčiai. Aš čia nepriekuo. Tiesiog kardinaliai pasikeitė situacija. Kaip pasikeitė? A, jūs mane paklauskite, ką aš vakar valgiau. Sūrskiai, kaip jūsų valgeraštis koreliuoja su nemandagumu kolegos atžvilgiu? O, jeigu jūs paklaustumėte mane, ko aš pirmai prašau, tai jūs ir sužinotumėte. Nu, kad taip viskas pasisuka gerai. Ką jūs vakar valgėt? Ačiū, kad paklausėte. Ir po to dar buvo, aišku, neišvengiamasis Kievo katlėtas su šitomis, su morkvų salotomis, nu ir maškputatojas, kas dar kitaip vadinasi lietuviškai bulvių košė. O, tai čia, kad namuose jumis pradėjo lepinti, iš kur čia toks surskenės gerumas? Vat ir prie, prie reikalas mės. Met atpelė pas mus įslaptiniai, dvi ukrainietės apsigyveno. Tokios gražios, mandagios, tvarkingos moterys. Tai sako, kai susitinkit, Dobrahaurankų, kas lietuškai reikštų laborito, jums kodas Surskis. Na nu ir šitą užteko, kad Surskė nepersimainytų. Ir, ir suprantat, peliukas, Surskėnė visokiose drunose formose persiskaitė fejku. Kaip čia atvažiavęsis ukrainietės, jums toj mygom ir suvilios visokius tokius Surskis, kaip aš su pašnies nes plautom kukliukais po pažastymi ir pliskanotais pakaušiais. Į pradėjo jungi labai saugoti. Na nu, tai net ta žodis, va būtent, žmogi. Ir dabar ir barščių labiau išverda, ir valandėlė ant staro pradėjo atsirasti, ir reikia mažiau. Ir kėpšinį leidžia pažiūrėti, ir mažai to dar pati įjungia televizorių. Na, nu, nuskyla pačiam. Net ta žodis. Man ir iš namų dabar nesinori niekur eiti. Va ko trūko iki gerovės valstybės, tai pasirodo ukrainiečių tik tais. Na nu, tai, ar pagražinsit man e, brendžių būti aleliai? Nes surškinė man ir nuo to dalyko vietų nuėmė. Šiaip surškinė, minutėlė. <laughs> Žinodamas jumis turiu pasitikslinti. Ar nėra taip, kad jūs pats tuose forumuose išgalvotas istorijas apie ukrainietęs pats rašinėjat? Aš be dvokato nekalbėsiu. Prašom man surasti vegelę ir miškus kaitę, kad abu būdų mane gintų. Sursiskį pakalbėkime apie ekonomiką. Jeigu jūs, va dabar norit man į akis priminti, koks mūsų yra infliacijos rodiklis, tai prašau dėl Dievo šventę nedarykit šitą mane. Ne, ja, aš norėjau papasakoti, kad Belorusija iš savo šalies uždraudė išvežti grūdus, miltus ir makaronus. Kai neturite savo anglių vandenylio, tenka kliauti savo anglių vandenyną. Glykimo embargo.

Ja, mi mes rasizališkai tą karą, mūsų sovis šesta. Taip, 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 bet mūsų šiandien pokalbio tema yra grūdai, miltai ir makaronai. Čia trys, čia mus, bet prezidentas atsakys. Už viską? Į klausimus. Baltarusija uždraudė išvežti iš šalies grūdus, miltus ir makaronus. Dajai, pat pisaultakai, prie ką? Vladimir Vladimirovička. Draudžia iš Rusijos išvežti dolerius, o aš draudžiu išvežti grūdus, miltus ir makaronus. Makaronus, atsiprašau. Kiekvienas saugo tai, ką turime brangiausią. O prezidentui brangiausia yra kas? Yra Danelė, kurią Respublika Bielarus augyna savo nuo savom rankutėm. Jau ir jungtinės tautos įspėja apie grėsinčią pasaulinę maisto krizę. A jūs ragavote Bielarusiškos Danucis? O mūsų batoną kada nors valgytėse? Paėmino prilavkas dar šiltą, kaip kaklą į kandzipilną, į burną. Jei gyvenime taip nedarytėse, tai ar iš viso jūs galite sakyti, kad, kad gyvenat? Mes esame ne kulinarijų, bet aktualijų laida. Mane ypač domina, kodėl draudžiate eksportuoti makronus. A jūs pažiūrėkit, kas zadasi Ukrainai? Rusų vajenšina, ukrainiečiai dauža su bairakitarai, esi ant panimšio visokiais lunahudais. Rusai daro karo nusikaltimus 24 valandas per parą. Ir man kažkaip reikės įrodyti, kad aš neprikom. Kad Baltarusija nedalyvauja kare? Kad įsikinčiau žmogus, kad Respublika Bielarusija. Ciek zarubėžiai, aš turėsiu jiems kabinti makaronus ant ausų ir reikės labai daug makaronų. A, o kodėl neišvežate miltų? Aš kai matau, ką rusai daro Ukrainai ir kai žinau, kas už tą tai jiems bus, aš noru sėdėti ciliai kaip kacinas prikakojas į miltus. Reikės daug miltų, nes nustreso mano žilutkas visai pasileido. Pasakojau Jums apie savo žedžių neraminį problemą annakartą, kai kalbėjomės. O grūdus augote, nes laukiate, kol dar pabranks? Ne, grūdai yra mano paskusintas ir sielbėjimas. Kai jau bus visai, nenorus sakyti žopat, todėl sakau blagai, aš atsidosiu kelis konteinerus grūdų Egiptui. Egipcianai atvažiuos, pasims, jį nusivež pas save. Bet vienam konteinerį, grūdose, sėdėsime pasikavoje aš su kolė. Ir pabėgsite į Afriką. Na, nu, čia jau kaip paskutintas šansas. Jeigu nepavyks tą dalį su makaronai su antausų ir kakojimu į miltus. Nors aš jau ir midalį įsive pasiskiriau. Už dalyvavimą užpuolant Ukrainą. Už susilaikymą dalyvavime užpuolant Ukrainą. Be reikalo, jūs jau puoliate. Taigi raketos į Ukrainą skrėjo iš Baltarusijos, net į Lvybą šaudėte. Šaudyt, mes nepataikėm. Pataikėt, pataikėt, mokymų centrą susprogdinote. Pataikėm, su rusiškam raketam pataikėm. Tada čia slučiausiaina, nu, pirfūksas, nu kam neipūna. Ir iš viso čia ant buvo nečičia. Vėjas į ne tą pusę mūsų raketas nuniša. Vėjas? Tai jūs šovėt ne į tą pusę, o kur jūs šovėt? Į Lietuvą, į Lenkiją ar į Rusiją. O mes į viršų šaudžiam raketas. Iššaunam, pahaunam. Iššaunam, pahaunam. O kelias raketas vėjas nuniša ant Ukrainos. Nu tai ką čia, piksė ant vėjo šaurys, papučiė savo iš burnos, kad tu prieš hamtą kariausi. Aš noriu atkravienai pasakyti, kad mano Vajanšina, mano karavėlė iš Respublikos Bielarus ne karauja. І не кара: Віз сама на военчына, цік тварка русу кар веллю лаванус, Кейп тварко. Ну мумс і гомелі віжа сугазыка. Амана карэй велей, лавонус, Ну праўся нуску та супакоя ну і суштабілё,ка приклаус. Дар бу даў хво, хоць жо паеш, У краіне чылу патай клейішаў да. Tai jūs galite patvirtinti žuvusių rusų kareivių skaičius? Aš jums tikslios cifros nepasakysiu, mes juos skaičiuojame ne vienetas. O kaip? Važnai skaičiuojame. Apusė visų Belorusijos gydytojų. Jau iš chirurgų, akušerų, į praktologų perrašyti ant anatomologų. Nustacinėję, nuo ko mirė rusų kareivėliai. Ir kokia populiariausią priežastis? Karas Ukrainai. Jis yra labai pavojingas rusus karavėlėms, sakyčiau, mircinas. Gerai, grįžkime prie Baltarusijos ekonomikos. Gal dar ką nors uždrausite eksportuoti šalia miltų, grūdų ir makaronų? Kaip jau sakiau, į užsienį draudžiu išvežti Baltarusijos karavėlius. Nors Vladimir Vladimirovich ir labai prašo prezident. Dabar ne patogus sakyti, bet labai atsiprašau, turime baigti, nes mano žarmynas vėl pajutos stresą. E Galbūt galėtumėte čia nusisukti, siubiškiai. Jūs čia? Gal aš geriau visai išėsiu. Ačiū už pokalbį. Koks ne marsikai, prezidentas Pėščias, svaikštas. Kaip čia tau, pakau, kad si darai? Matau, pakau, kad si darai iš jo. Gerbamas surskijai, kaip pats vertina tokią naujieną, kad Lietuva kartu su Latvija ir Estija visiškai atsisakė rusiškų dujų importo? Skaitau, kad nežinau buvo tai teisingas sprendimas. Seniai laikas pabaigti visą tą rusijos propagandą. Dėkui, dėkui pasakiau ne propagandą, o propagandą. Supratai? Džiugiu žaislą. Pat... Propanas. Propanas, palaukit. <ganda>. Vieną sekundę. Galvoju, pats tikrai galvoju. galvoju. Palakyt, aš galvoju, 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 galvoju. Na nu, ką aš galiu pasakyti. <gibliot> labai džiaugiuosi jūsų pilietiniu požiūriu atsiradusiu. Nesgi seniau buvo pats ponas tas, kur labai ragino atne maišyti meno su politik. Nebuvo nu, tai buvo praeitį, jau nu, nebeverskim lepo atgal. Bet už tai aš šiandien kaip tik ir siūlau maišyti. Ma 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 Maišyla maišyti ir ne tik tai mėna, bet ir metaną su politika. Žinote, aš pirmas iki mūsų laidoju. Užsimaniau jūs pabučiuoti. Aišku, ai, ka... jūs traukit savo tas apsiseilėtas lūpas. Būkit profesionalas, susikaupkite ir geriau, paanalizuokite, kaip Lietuvoje mes čia gyvensim be rušiško gazo. Na nu, tai jau tada turit kažkokį gal savo išvalgų. Galiu pasidalinti asmeniškų, pavyzdžiui. Aš, pavyzdžiui, jau su dujomis pradėjau elgtis ekonomiškiau. Kaip ekonomiškiau? Na nu, ir reiškia, ką turim. Paimkim, kad ir kiaušinių vyrymo ant duinės plytkos konceptą. Aš anksčiau gerbiamą kiaušinį virdavau podė patol pakol. Pakoltas kiaušinys tapdavo per vyrės ir šitokių žalsvai melsų, tokių bespalvių apfalkalų. Vatysiai kaip jūsų tas akūtės spalvos. Akūtės, sakot. Akūtės, akūtės, mano tokas, nu gerai. Tai taupysi dujas, valgydamas suskistintą kiaušinį. Ne? Neišvengiamai. <laughs> Taip, ir aš pats ir su bulvės vyrybų pavyzdžių. <laughs> Kas yra bulvė lietuviui? Tai čia kaip makaronai, gerbiamą italui. Aitals makaronų niekada nedavėrda. Tik kodėl mums vežiame nedavirti bulvės? Na, nu, nežinau, gerbiamas Surska, pats taip labiau pritaupysit. Jūs geriau nevažinėkite darbą su savo sportinė skonė dujomis varoma. Ne? O okay. tie, atsiprašau, tada kokium būdu man tada dasigauti iki darbovietės? Pilna so, variantų. Galit važiuoti viešu transportu, galit dviračiu, nes dviračio žinios. <laughs> ir tai ir pavasaris dar. <laughs> Jūs man siūlote dviračiu važiuoti ant dviračio. Iš turbūt. Pa... <smart> Pamiršant, kas pas mane namerus įstovi tik tai senelius stribo Aist. Dvyraties. Ir tai be švaitų, ir be savygarbos. Na, nu, tai tuomet net nežinau, ką jumis pasiūlyti. Už tai tą žinau. Jeigu jau yra tokia problema su gamtiniam dujom. Tai gal, sakau, mokslininkai, geologai galėtų paieškoti ar atrasti, sakyčiau, ant gamtinių dujų. E, Na, nu, nelabai ir žinau, kaip pakomentuoti jūsų tokį pasiūlymą. Na tai ir nekomentuokite. Jūs man tarp kitko norėjot. Kaip ir bučkiai man skolingas esu. Ne, nebenoriu, nebenoriu. Dar, ne, nebenoriu dar, dar 20 metų ar kiek čia. O jūs norėt mane išbučiuoti. Ne, jau viskas. Šaukštas. Nu, nubaikit bairėčiui, nu, nebaikit iki. Susiduriu su praktiškai darbo vietoje, su nenoru bučiuotis. Yra pažeidžiamas mano teisės, aš skučiuosi lygių teisybių žurnalistų etikos kontrolieriui. Ko čia mane taip staigiai iškvitėt? Na, gerai, bus ir taip. Taip, mėgą korespondentką, sveikinam atvykusiu. Pirmasis, jau pačias seniausias, tradicinės žigaičių LeBai lietuvių dalyvas. Kokias dar linkinės? Nieko nesuprantu, tai kad aš čia nieko nematau. Tai ką čia mes. Tai čia reiškia, kad mes operatoriu pirmie atvažiavam. Tai čia ką mes reiškia, ir tas lenktynės laimėjom? Nieko, tu nesupranti, korespondentą. Kartuoju dar kartą. Sveika atvykusiai į pirmąsias tradicinės žygaečių korimų lenktynės. Koordinatoriai, nu, atleiskit už klausimą, broliai, bet ar jums viskas gerai? Žinai ką, aš tau pasakysiu, o gerai, vat yra tiem žmonėms, ne? kurie organizuoja iš metų metus, metų, metų metų ant sartų ežero lenktynės. Organizuoja, bet paskutiniu metu jį nesorganizuoja. Ką? Kodėl? Todėl, kad ledo nėra. Todėl mes su broliu nusprendėm, kad šventa vieta tuščia būti negal. Todėl mes su broliu nusprendėm suorganizuoti tradicinės lenktynės, bet ne ant ežero ledą. Ir nerkliau. O, Kormilio? Taip, Kormilio. Taip, nes Kurmis. Tavo žiniai, kurmis yra nepripažintas, ne nacionalinis gyvūnas, tik nepripažintas, jis yra mažas, darbštus ir gyvena Lietuvoje. Na nu gerai, supratau, tarkim, tai tada papasakokit detaliau, kas čia bus per lenktynės, kaip čia viskas bus. Lenktynės vyks ne kur kitur, o žygaičių kurmedrom. Taip, nekia padromė, o kur medromė? Taip, Na, čia. Būs su pievo žodžiu. Nu, Būs dar tautodėlininkų mugė, dar kapelos suvažiuos daug griežtį, bus privežoti tūkstančiai žmonių. Na, didžiausia nu, problema, žinai? O kur mūsų mašiną susitikti? Negalime. Ja. Nu, kaip matau, kol kas niekas nevažiuoja. Ne, nevažiuoja, tai kada dar varžybos prasidės? O, o tai užvalandą čia. Bet man pranešė, aišku, niekas nepranešė, bet yra kamščiai prie kryžkalnių. Na, nu, bet palaukit, valanda tik liko, tai o kur yra visi tie tautodalininkai, kur tos kapelos? Aš žurnalistką tą paaiškinsiu labai paprastai. Kamštis yra, žinok, kamštis, kamštis į harmoniką nežiūr. Atvažiuos visi, pamatys. Na, nu, gerai, gerai, tarkim atvažiuos. Tai gal dabar pakalbėkime apie pačią stas kurmių lenktynę. Kaip čia viskas bus? A, kai bus? Tai bus taip. Lenktynėje dalyvaus patys galingiausi kurmiai. Iš žigaičių, trumpiškių, zoliškių ir. Pagrindinė čia. Taip. Į va, taip bus. Prasidės visi kurmiai, įsirykios prie startinę kurmę arąsę ir pradės taip. Ir taip linkščia finišą tiesiuosios rauštis. Na, nu, arba nepradeda ir nejuda, nes ne, nejudesi, nepradės. Žodžiu, dėl to labai viskas priklauso nuo pasirašymų, susiklopimų ir profesionalumų. Ir labai tikimės, kad nebus išalą. Tai gal jau yra kokie nors lenktynių favoritai? Nu, turim čia tokį vieną tokį. Mes jį vadinam Kurmacheriu. Arba dar Kurmi Raikonenu. Nu jo, jo, labai greitis Zarazovas tikrai jau pradėjo nuo vakarai švakarėse švesti jau jie į sudamom linksmintis. Noriu nu, pažiūrėti, kaip jie pupupu pu, pu daro apšilimą prieš dengtynę. Mėnum, parodys. Nori? Nu Nori, nu eina, nu eina. Perspėjom, galim tekti takytę susidengti, nes manau, akiniai apėmė. Vis... Jo, jo, žinok tie kūrmiai tokie greiti kaip triušiai. <laughs> Na, nu, tikrai, jie greitesni už triušiai. Čia da, tas damas paėmė.